Tikriausiai, kai pradedate jau groti akordus arpedžio, rinkdami per stygas, vienas iš pirmųjų būdų, kuris būna, tai toks 3/4 ritmui priklausantis ritmas, kada mes užgaunam stygas nuo viršaus, nuo boso, nusileidžiam žemyn ir pakilom aukštyn. Pas mus gaunasi 6 garsai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 iš 2 dalin, 3/4. Paprašiau, kad jums supras būtų vadinamas valso ritmas, nors nebūtinai mes turim šokti valsą arba labai stipriai jaučiasi tas pulsacijas. Dažnai dabar mes šitą ritmą pradedam mokytis grodami Širano dainas. Arba aleliuja. Keliaudamas plačiu keliu, kur eina daugelis tautų. Aš mokiausi šitą arpedžio grodamas trakupilį, pelėsiais ir kerpėm apaugus aukštai. Jis yra gražus, standartinis, nesudėtingas, padeda mums atidirbti dešinės rankos pastatymą, kada mes turim 3 pirštus ant 3 stygų, nykščių priklauso bosai. Bet šį kartą noriu truputį paturbinti šitą ritmą, pridedant vieno garso ir skambesys bus truputį kitoks. Truputį suduos lengvumo tokio, paryškins valso ritmą. Jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimas žinias, daugiau informacijos ir plačiau, spauskite ir žiūrėkite nuorodą apačioje. Jeigu kažkas prisimenat, kaip originalė skamba trakupilis, tai ten naudojamas toks braukimo būdas. Dešinė ranka grojama su brauktuku, štai aš dabar tik imituoju. Taigi grojant su klasikinį ypatingai gitarą, šitas užgavimo būdas arpedžio ir imituoja panašų skambesį. Kas čia bus keisto, kad su nykščiu mes turėsim užgauti 2 stygas iš eilės. Taigi nykštys turės daugiau darbo ir pirmiausia reikėtų padaryti tokį pratimą su nykščiu. 1, 2, 1, 2. Kada užgauname artimai esančias stygas, yra paprasčiau šiek tiek. Pavyzdžiui, aš dabar grosiu G akordą ir peršoksiu nuo 6 stygos iki 4. Čia jau bus truputį daugiau darbo. Tiksliai pataikyti su nykščiu, peršokti tą 5 stygą. Aišku, aš galiu neperšokti, net užgauti 5 stygą. Pavyzdžiui, šiuo atveju gražiau, kaip skamba 4. M akordą dabar užgavau irgi 6 ir 4. Todėl siūlau mokantis šitą ritmą išdalinti 2 dalis. Pirmiausia, užgauti šitą naują šiek tiek dalį, kada užgaunam 2 bosus. Ritmiškai gaunasi ilgesnė nata. 8, paskui 2/16, bosas ir 3, ir vėl 8. Tad siūlau pirmą dalį išmokti su bosu ir užgauti. Šitas ritmas gali skambėti ir atskirai visai puikiai. Bet šį kartą mes įmokome jungdami su standartiniu mūsų 3/4 arpedžio. Taigi 1, 2 ir dabar užgaunam, kaip jau esame įpratę.
3, 4, 5, 6, 1, 2. Matot, per skaičių 2 aš užgaunu dvi stygas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viens, du, trys, keturi, penki, šeši. Viens, du, trys, keturi, penki, šeši. Tam, tada, tam, tam, tada, tam. Šiek tiek gaunasi, kad mes išskiriam antrą stygą. Po dviejų greitų jis skamba šiek tiek lyg tai garsiau akcentuojami. Ir tai paryškina šitą ritmą. Suteikiam visiškai tokį naują skambesį. Gaunasi kaip tam tikra sinkopė, kada netakto pradžioje yra garsas skamba garsiau, akcentuojamas. Taigi dar kartą, bosas, vėl nuo nykščio pradedam ir trečią stygą greičiau ir tada antrą, pirmą, antrą, trečią. Arba šokam per bosą, sakysim, šiuo atveju nuo šeštos į ketvirtą. Turiu surinkęs G akordą. Turėdami šitą ritmą savo arsenale, manau, tikrai surasti jam tinkamą vietą ir pagražinsite net jau tas standartines grojamas dainas, kurias iki šiol grojot galbūt šitų paprastų arpedžio, kuris tikrai yra gražus ir kurį būtina mokėti. Nes tuo pačiu galima miksuoti šitus ritmus. Vieną kartą, pavyzdžiui, sugroju standartiškai, o kitą kartą jau. Tai aišku paįvairina, o kada mes įdėlšam naujų spalvų, smegenys gauna daugiau darbo ir įdėmiau klausosi. Nes kada mes kartuom vieną ir tą patį ilgai, tai kartais tampat šiek tiek nuobodu ir mes patys nesuprantam, kodėl jau iki galo nedaklausom vienos ar kitos dainos ar kūrinio, kadangi tas pats per tą patį kartuojam. Taigi, kad ir nedaug įnešam kažko naujo, šiuo atveju vieną garsą. Geriau, skambės įvairiau ir klausytis bus tikrai smagiau. Siūlau pasimokyti, išbandyti, skirti šiek tiek laiko, tikiuosi nesigailėsite.